Antradienio mišių evangelija pasakojo apie Jėzaus susitikimą su mirusį sūnų apraudančią Naino miestelio našlę ir apie Jėzaus stebuklą, jos sūnaus prikėlimą iš numirusių. Jėzus parodė šiai moteriai tikrąją atjautą, įvyko tikras susitikimas, toks, koks turėtų būti kiekvienas susitikimas su kitu žmogumi, sakė popiežius Pranciškus Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Mes esame apsipratę su abejingumu, dėl to mums reikia gerokai padirbėti su savimi. Taip pat turime prašyti malonės, kad sugebėtume ugdyti susitikimo kultūrą. Mes matydami nelaimę sakome, gaila, vargšai žmonės, kaip labai jie kenčia, ir einame savo pirmin. A tavola in famiglia. Quante volte si mangia, si guarda la TV o c'è col telefonino e si fanno i messaggi ognuno. Kiek kartų šeimoje prie pietų stalo mes žiūrime televiziją arba rašome žinutes. Niekam nerūpi bendrauti su kitais. Netgi šeimoje, kuri yra visuomenės branduolys, nerūpi, kad įvyktų tikras susitikimas. Susitikimas su Jėzumi, apie kurį šiandien buvo kalbama, te padeda mums kurti susitikimo kultūrą. Te padeda mums ne tik žiūrėti, bet ir matyti, ne tik klausyti, bet ir išgirsti, nepraeiti pro šalį, sustoti, ne tik sakyti, vargšas žmogus kaip jo gaila, bet parodyti jam tikrą atjautą, prisiartinti, paliesti ir prabilus kiekvienam tokiomis akimirkomis suprantama širdies kalba sakyti, neverk, paukoti jam dalelę savo gyvenimo. Ma lasciarsi prendere di compassione. E poi avvicinarsi, toccare e dire nella lingua che ognuno le venga in quel momento, la lingua del cuore, non piangere. E dare almeno una goccia di vita.